Afrika – įdomus ir egzotiškas žemynas, kurį norėtume pamatyti ir pažinti. Tačiau ar lengvai priimame iš Afrikos į mūsų šalį atvykstančius žmones? Neretai neigiama nuostata formuojasi tik todėl, kad nežinome kitų tradicijų, papročių bei kultūros ir matome tik kitos spalvos odą ar akis. Tačiau susipažinus suvokiame, kad visi esame vienodi. Džiaugiamės ir tikime tais pačiais dalykais, o jausmus išreiškiame muzika ir šokiu. Lietuvos žmogaus teisių lygos projektas Interaktyvus kultūrų centras pažinimo programa supažindina Lietuvos visuomenę su afrikiečių kultūra, tokiu būdu skatinant abipusį kultūrų pažinimą bei toleranciją. Projekto partneriai – Vilniaus afrikiečių bendruomenė ir viešoji įstaiga Istorinės žinutės. Norėčiau su visais dabar dar kartą pasisveikinti. Mūsų visai komandai nepaprastai mėla visuomet atvykti į Atžerbino vaikų globos namus. Nes čia mes turime nuo senų laikų savo draugų, dainininkų ir tikrai labai smagu su jumis draugauti, čia labai daug talentingų vaikų. Yra tiesiog žmonės, nuostabių žmonės, kuriuos aš labai linkiu šiandien pažinti, nes tai yra tikrai labai puikų žmonės, labai mylintys savo kraštą. Tai didžiokė. Yra Vilniaus afrikiečių bendruomenės prezidentas ir Matiju yra Riomerio universiteto studentas, kuris studijuoja socialinį darbą. Kaip matote, jis čia neatsitiktinai pas jūs atvažiavo. Taip pat jo savo ateitį ryšantis būtent su šiuo darbu. Tai va, tai kad duodu suteikiu žodį Džiokė ir aš manau, kad jis puikiai viską jums papasakos. Kas yra tolerancija? Kaip žmonės gerbia vieną kitą. Ir patys yra aišku. Toliau. Nieko. Bet mes vis tiek žinom, kas yra tolerancija, ne? Taip. Gerai, mažoji, čia yra Afrika. Afrika.
Ant dviejų vandenynų? Tarp dviejų vandenynų. Kokie? Tarp, nežinau, Nu, žiūrėk, vandenyno, nu, apie ką mes kalbam. Čia yra North Atlantic Ocean, čia yra South Atlantic Ocean, čia Indian Ocean, nu. Trys. Nu, o, trys dabar. Įdėjau, kad du. Trys dabar? Nu, gerai, reiškia, kad... Tikrai? Ar jums galima dainuoti kokie nors lietuviškiai daina? Nu, tai gerai, Vienas. Jo, o jeigu mes...